Dar vienas standartas. Daug šiandieną jų turėjo Žalgiris, bet kol kas išnaudoti produktyviai nepavyksta. Galbūt dabar į baudos aikštę. Olialia! Metų įvartį Salygoje. Andriu Žirniuką kairė koja į tolimą į vartų kampą. Aš nematėm. Na, jeigu Žalgiris šiandieną čia išsigelbės, tai Andras Šverliukai galės, na, įrašyti į garbės knygą. Žiūrim pakartojimą. Na, įvartis tiesiog, nežinau, kaip reikėtų kitaip reaguoti. Ir nesvarbu, iš ką tu sergi.